Patvirtinimo yra toks dar dalykas bajas arba šališkumas, net jeigu informacija, nu, priimama, nes aplinkybės pasikeitusios, tu turi priimti, nes tau valdžia sako, kad reikia ten tą kaukę užsidėti, bet jinai kažkaip tai tau netrodo tinka, tu jį paimi ir padedi kažkur, tai reiškia į lentynėlę, bet jinai tokia yra, nu, tokiam karantinė, žinai, yra. Ir turbūt galingesnis už tuos du pirmosius yra geidžiamumo šališkumas, kai tas tinka ir mums labai, čia kai mes žiūrime visokias žinias apie fronto įvykius arba apskritai, kas vyksta su kokiais nors niekaip nenumirštančiais diktatoriais, mes priimam geriau tai, ką mes norėtum girdėti, kas feels good. Kur Putinas jau toj mirs. Ne? Ir šitas pats Čečienas, reiškia, Kadirovas, ten ir Lukašenka ten prie mirties su ranka kažkokia buvo. Nu, bet čia tokie, žinai, momentai, kada tiesiog iš kažkur ateina tas vat noras. Nu, pasakyk man, kad viskas bus gerai. Pasakyk, kad po to viskas bus laimingai ir taip toliau. Tai šituo principu yra faktiškai grindžiamos esminės socialinių tinklų struktūros, netgi tie va tokie virusiniai dalykai, kuriais yra dalyjamasi, tai tas ypač pasireiškia gerai, kai yra akivaizdžiai neadekvati, nu, kad ir, tarkim, olimpinių žaidinių atveju vykstanti istorija, kai kažkokia komanda 3-3 laimi bronzą ir užlieja mus, nu, toks pasidžiavimas, visi dalyjasi, kas yra suprantama, bet, nu, jeigu tu būtum ciniškas ir objektyvus, tu pasakyt, nu, pažiūrėkit, Hebra, tai jūs ten nelaimite jau seniai nieko esminio, tai būtų neteisinga, tu būtum nepopuliarus, tu būtum blogas ir tu eitum į patvorį, nes žmonės nori tuo metu tikėti, kad viskas yra gerai, kad mes esam didingi ir laimėsim, ir sportas už tai yra nuostabus. Na ir ketvirtas šitam blokelėje tokių teorinių žinių yra tas iškraipimų kartojimas, labai svarbus dalykas. Jeigu kažkas, kažkur, tai pamatė antraštę, kuri meluoja, jisai ją priėmė, pasidėjo, nes atitinka jo požiūrį, bet gal nebuvo tokia svarbi. Bet jinai jau palieka tam tokį žymą arba kažkokį tokį, žinai, momentą, kuris po to aktyvuojamas, kai jam kažkas tai vėl numeta linką kažkokią. Ašgi sakiau, tu matėjai, kad nuo marmalo, reiškia, tenai užaugo audega, ten kažkokia, tai reiškia ir visa kita. Todėl tie, kurie kūrė tas melavimus, aš manau, kad jie, na, kad ir Anglijos atveju prieš tai buvo išmetama tam tikrų sistemingai dalykų, kad čia mus skerdžia šitie, vat, žinai, net jeigu jie ir skerdžia, turbūt, nu, kažkas kažką daro, žinai, nereikia įdaužyti tavo policijos arba tavo gimtojo miesto, reiškia, langų, bet tu jau esi tas, kuris jau susiformavęs seniai ir jam tai reikėjo tik patikslinimo arba nukreipimo, kad jis tą padarytų, žinai. Ir kai mes kalbam apie tuos žmonės, kurie vat vaikšto šalia mūsų, atrodo kaip mes, bet jie yra visai kitokios pelkės padarai, kurie gavę daugybę patvirtinimų, kad vakarai yra supuvę ir jie laukia tik tai, kada su jais, nu, pabaigti reikalai bus faktiškai, žinai. Mhm. Tai tie dalykai, man atrodo, pakankamai turėtų būti suvokiami ir kai mes kalbame su žmogum, kuris yra paveiktas propagandos, reikia suprasti, kad čia nėra, na, taip jau paprastai įveikiama, čia kaip su narkomanu, kuriam apeliuojame į tą prieškaktinę žievę ir sakom, negražu, o jis yra paveiktas tokiais kanalais profesionalios, žinai, manipuliacijos. Aš, žinai, galvoju, kad visi tie keturi faktoriai yra, nu, lemiantis ir tą pasirinkimą dalintis, nes dalinimasis, kaip aš prieš tai sakiau, laikraštis, spaustuvė, korektūra, platinimo tinklas, daugybė žmonių prisideda, gyvena iš to, bet jie transliuoja tau tai, kuo jie tiki, ką jie tikrino. Dabar dalinimasis yra labai lengvas, tu tiesiog tau pakartoja nesąmonę ir tau kažką tuo metu emocingai, na, suvirpina. Ir tu tada, kaip ir call for action yra toks, ne, terminas, call for action. Jo. Reikalaujantis veiksmo, reiškia, dirgiklis. O ką žmogus ant sofos gali daugiau padaryti, negu kad staigiai, net negalvodamas, ar čia tiesa, ar netiesa, kad čia chemtrailais vėl mūsų Vilniaus padangį išraižė šitai didelė žmogai, jis puola dalintis. Ir arba nueinu kur nors pas tokį kaip tu, arba aš ir kokį komentarą išlikštų, žinai, palieka. Ir ten dar padiskutuoja ir dingsta. Aš kalbu apie realius asmenys, ne apie botus, žinai. Ir tas pats, aš manau, buvo tiek su Garliava, tiek su šita nutrukimu, su šita transgender, nes šalia to, ką mes kalbam, kas yra faktai, tarkim, čia kitų diskusijų reikalas, šalia apaugo daugybė
įžeidimų, ten ginčių. Aš mačiau žmonių, kurie atrodė, turi ką gyvenime, nuėjo visur į visus profilius, kuriuose buvo ta istorija ir visur patikė savo versiją, kad čia yra ne taip. Ir aš tada mačiau, kad tam žmogui tikrai skauda, jisai turi visur dalyvauti su visais nepažįstamais pasiginčyti, nes šitas epizodas jį pažadino ir jis turėjo veikti, nes kitaip būtų susprogęs, bet jisai realiam gyvenime nelabai ką gali nuveikti. Jis tiesiog skleisti. Galimybę, turi internetą, turi galimybę dalyvauti socialiniam gyvenime internete, rašyti komentarus. Tai ko anksčiau nebuvo. Taip, ir vat mes irgi diskutavom, ar čia yra terapija, ar kas čia yra, bet man atrodo, kad čia yra visgi, tokie rimti dalykai, kurie mūsų tas visuomenės sprogdina arba deda pamatais daugybę bombų ir mes net kartais nežinom kiek. Kodėl tai svarbu, aš gal norėjau toliau pasakyti, bet aš dabar pasakysiu, nes į šitą įlindęs, vat šitą veikimo mechanizmą, tu faktiškai nebesustoji ir tu, tiesiog tampi vat šituo tokios visiško kreizo vartotojų ir, gal sustoji tik tais momentais, kai jau čia too much, kad gravitacijos nėra, pavyzdžiui, ten kažkas parašys, arba kas žemė net nebeplokščia kvadratinė, žinai. Tai tada tu kažkaip gal sakysi, tai čia persistengi, bet faktiškai jie gyvena šitame, ir aš nekalbu apie rinkimų metą, kada reikia eiti balsuoti, aš kalbu apie kasdienybės pasirinkimus, jų nekalbu, ar ten rėmimo Ukrainos, bet tai yra faktiškai prastoji karta arba prastasis sluoksnis, kuris yra tokioje mažoje tautoje tikrai turi. Tai va, jis visada buvo, bet kurioje visuomenėje tas sluoksnis, čia vėlgi mano kruizinis laivas, tik tai dabar jis įgavo, jis gavo megafoną ir bačką, nemokamą. Tai žinai, geriausias būtų variantas, kad specpajėgos tokius žmonės uždaro rojaus sode. Ir jie ten tegul gyvena, bet tegul jie neaiškina. Aš aišku, jokauju, čia žinai. Vėl tave paduosi į... Čia 1984 Orvelas. Bet žinai, arba prisimenamas apelsinas, kai tu sėdi ir tau rodo ten... Žiaurybės, gydytojų. Tu esi Magdavovas. Ir ten nuolat plokščia žemė tau rodo. Ir tu bijai nuo jos nukristi. Bet grįžtant ir užtvirtinant, kaip veikia tie mechanizmai, dar yra keli dalykai, vizualumas labai svarbu, nes tarsi validuoja žmogų, kuris yra kaime, jis netiki, įdeda jam nuotrauką ir aš negaliu patikėti iki galo, kaip tai atsitinka, bet dabar labai dalyvauja tas vadinamasis dirbtinis intelektas, nors tai iš tikrųjų tiesiog softas, žinai, tobulesnis, geresnis. Žmonės patiki, aš manau, kad jie jokauja, pasirodo, kad jie nejokauja ir aš nežinau, matęs gal parodysi čia tą vaizdą, kad štai šitą nuotrauką reta, kurioje užfiksuotas Leonardo da Vinci su Mona Lisa. Girdėjau šitą, jo. Bet jį reikia pamatyti, jis ir sugeneruotas pigiai, bet ten jis kažkur fonė sėdi. Ir... Tai čia toliau pažengta negu tas video, kur Levas Tolstojus groja bliuzą gitarą. Kažkoks diedas, juodai balta, ir atsiai čia Levas Tolstojus. Bet aš matau žmogų rūkantį ten suktinę, kur nors San Franciske, padarantį šitą for fun, žinai. O šitie asilai sudeda ir jie ten aptarė, kad va, kokia gera fotografija buvo tais laikais, matai, ten sidabro dėdavo, žinai, tą plokštelę ir išlikė iki šių laikų. Bomžai vartoja internetą. Taip, ir čia yra, žinai, bittersweet arba tragikomiška, faktiškai, vertinga iš tiesų. Čia reikėtų kokį Mo muziejaus filialą pristatyti, rodyti va, šitų, pseudo debilumo skaitmeninių apimtų žmonių agoniją ir sudėti tuos visus vaizdus, kaip, pavyzdžiui, koks nors šuniukas su vaikučiu po kokiu nors tenai milžiniškų tokių saulėgražos tokių žiedų ir jie tokie taip tokie faini, nes jie murzini, bet jie faini, nes jų neįtraukė tas prakeiktas skaitmeninis pasaulis, va kai tais laikais, kai buvo tikra viskas. Įsikniaubė į telefoną ir man tas iš vis yra vaikai vien tik telefoną, o ką jeigu, pavyzdžiui, tavo vaikas 8 metų, jis jau puikiausiai skaito, jis telefoną skaito Kindle, ką nors iš saugusim, saugusim ne porno, bet rimta literatūra. Sėdi tavo vaikas, skaito Kindle telefone. Tai ką jis ten, įsikniaubęs telefoną, čia blogai, skaito knygą. O taip, čia yra tas vėlgi ludizmo apraiškos, žinai, kažkokio. O visą taip rantinam ir skundžiamasi tose pačiuose skaitiniuose kanaluose, jis neina ant bačkos gaitparkė ir nešaukė šalin internetą, grįžkime į gatves, ten į kaimus žmonėm bendraukim. Ar pneumatiniais vamžiais siuskime komentarus. Bet tais balandžiais nelaimingai žinai. Bet esmė,
melagiena turi būti visgi kažkiek procento tiesos, arba ten turi būti girdėta. Nu, tu negali visiškai... Čia tai, reiškia, Rusai labai gerai išmano. Taip, jie, ir plius dar aišku šaltinis. Jie, vat, kaip su tuo kanalu, kuris buvo, čia ne visai tas tinkamas atvejis, bet yra kanalas, kuris nuolat rašo, kai nors tenai ezoterika, apsivalyma, tenai kristalai, ar ne, 80% tokios kaip ir nekenksmingo bullshito, kuris padeda žmogui patikėti, kad jis gali šort tokio... trumpinį rast nuėti į dvasingumo kelių per 3 dienas, žinai, ten išgeri šlapimo ten arba placentos atsikai, žinai. Tai o iš tai, šnai ir transgenderinis koks nors reikalas ir išlenda. Ir kadangi jis kaip ir patikimas daliniesių, tai tu jį priimi ir va tokios minos yra sudėliojimos. Ir tas va 80-20% labai tinka ir tokiems dalykams. Bet vėlgi jinai turi formuoti emociją. Jo, priminėjai, trumpai papasakos, man priminėjai, kalbant apie žmonės, kurie įtiki bet kuo, ką pamato internete, mane vieną kartą svarstė, vieną iš daugelio kartų svarstė etikos komisija, ne ta žurnalisto inspektoriaus tarnyba, kur irgi ten, lunatizmo pilna, bet ta, kur visai klaunai. Ir kur aš ateidavau daugiau smalsumo vedinas ir for fun. Tai aš buvau parašęs straipsnį, kurį apskundė Juraitis, dar tada mažai žinomas, straipsnėje buvo... Nu, aš ten trolinau tiesiog, kad užkalnis mėgsta tokius dalykus. Ir aš parašiau Japonijos Kyoto universiteto tyrimų duomenimis, debilai yra kažkai nesąmonė. Parašiau, kur akivaizdu, kad nėra to, nei to Kyoto universiteto, aš ten kažkaip pavadimą. Ir kai mane svarė, nes dėl Juraitės paskundė, tai kažkai komisijoje buvo močiutė. Labai tokia židro mokutė, tokia motušėlė. Ir jis sako, tai... Čia, kodėl jūs vat rašot, čia tikrai toks yra tas institutas, kai jau, sakau, ponė, tikrai ne. Tikrai ne. Na, bet čia mes, na, tas humoro jausmo nebuvimas, tai čia irgi klinika. Čia iš esmės trolas yra, ką aš dariau, o jinai pasimojęs, jos intelektinės gebėjimai, jos tiesiog kaip, tai, nu, kaip tu pačiu bomžu. Aš sakydamas bomžu šitam kontekste, šitam mūsų pokalbį, neturiu vieni tuos, kurie yra benami ir ten apsisisioja ten guliu, ir kurių tarp yra vargšų žmonių, kuriems tikrai reikia padėti. Dėl negalios ir panašiai, bet aš kalbu apie tiesiog bydlo. Bydlo. Ir ta moteris, tu man irgi savai primini kitą rūšį žmonių, kurie visgi na, ne taip suvokia apskritai va, dabartinę situaciją, manydami, kad praeitie mūsų pirmtakai gyvenę klaidžioje kažkokioj rūke, nežinodami kur kas padėta, nebūtinai neturėjo Wikipedijos, neturėjo ten YouTube'o, Google'o ir dabar mes valdom informaciją. Vat nuo šito momento, aš dėčiau loginį kirti pokalbėje, prasideda suvokimas, kas mes esam, kur mes esam ir aš gal galvoju, gal dalis žmonių galėtų pradėti galvoti apie savo informacijos vartojimo higienos poreikius. Kaip ir dantų valymo arba tenai tikrinimas nuo visokių cholesterolio, kai ateina laikas, žinai. Nes informacijos kaip niekada yra daug, jinai surūva, kaip aš kartais lygindavau Amerikos turistams dar tais laikais užsukdavaisys į Lietuvą, kai aš jiems skaitydavau paskaitas, kad kai mes gyvenom agonijos laikais sovietmečio, tai cenzūra buvo užsuktas kranas ir iš jo lašantis vienas kitas.